teve saúde. No grupo que eu sei que era de tudo com o nome, essa aqui. Virtuvėje pakabinai visą laiką. Vėžys vienas plauko, bet dabar štai ir galvoju, kad man reikia žiūrėti. Gerai, da būsit, mes pavaikštom. Daryk svarstyklės. Svarstyklės irgi varinė. Vienodas, tai kai kurios būna labiau apkepusias, tai kitai įsirenka pagal skonį. Потому что не дай бог не встретимся, ничто через вот такое народ, народу много. Спасибо вам за. Я не дякую за подарунок. А вы дальше пойте. Ведай, миленький, тебе моцно я люблю. Ой, метелица, отгуляла и прошла. А веселийка еде с песней до села. Сейчас вот идут мои. Да ваши уже все уже у меня сдохли, они ничего не берут. Хорошо, да?
Dovanos, suvenyrai, kultūros centro Dusetų dailės galerijos organizuotos tarptautinės parodos. Nuo dabar, kai visa graži kompanija yra susirinkusi prieš mūsų šventės svečių. Jūs ambasadoriai, gerbiamas Seimo pirmininkė, gerbiami kolegos, mėly svečiai, žiūrovai. Nuoširdžiai sveikinu visus susirinkusius į tokias gilias tradicijas turinčią šimtametę šventę. Pirmiausia, norėčiau pasveikyti šio gražaus renginio dalyvius. Palinkėti jiems gražių varžybų, greitų žirgų, gerų vėjo. Na štai, iškilmingai pakelta šiųmetinių varžybų sartai 2013 vėliava. Priminsiu, vėliavą pakėlė šią garbę turėjo Stanislavas Kerys, pernykštis varžybų čempionas. Na, o kas šiemet taps čempionas, mes išsiaiškinsime per visai netrukus prasidėsiančias varžybas. Štai, uždegta iškilmingai šventinė ugnis, kurios šiluma lydės visus šventės dalyvius, varžybų dalyvius ir tikrai atneš didžiulę, tikėsimės, sėkmę. Paskubėk susiruošk,
нас. Я думаю, скорее всего, сорту Варшипас. Примите ее двили каналов до пенькорного души. Nebeveikia iš šio telefono ryšys. Nu, Gintas neprisidėjo. Na, iš tiesų senelis turbūt nepaprastai dėmesio daug sulauks ir iš mūsų žiūrovų. Taigi, kaip matome, antrąjį važiavimą linija per didelį skaičių šuolių. Tai ir kągi, vyksta kova. Norėtume matyti... Poliavimas neturi, bet labai greitai. Na ir manome, vienai tikrai ryškus ir sudėtingas, bet tik tas, kai išvadėliotų, tik iš... Это что-то, что-то, что-то.
вытекло. Окей,